Video rubrika remia nuotykių šalis Tarzanija. Prieš du metus Alytus tapo išskirtiniu miestu Lietuvoje, nes savo gyventojams be politikų įsikišimo leido paskirstyti 0,5% biudžeto. Šis sprendimas ir unikali idėja gavo auksinę krivulę už bendruomenės įtraukimą formuojant viešasias erdves. Pagal šį aprašą buvo galima pretenduoti gauti iki 25 tūkstančių eurų, tai yra mažosios apimties projektai. Pagal antrą, didelės apimties projektai finansuojami nuo 25 iki 150 tūkstančių eurų. Šis sprendimas priimtas pernai balandžio 19-osios Alytaus miesto savivaldybės tarybos posėdyje. Nauja tvarka paskatino alytiškius pateikti savo idėjas, bet už jas dar turėjo balsuoti gyventojai. Tokiu būdu buvo išrinktos geriausios iniciatyvos, tai yra grilių zonų įrengimas, skulptūros voveriukas, o tarp didesnių iniciatyvų – brolių Gataveckų ir Artūro Mažiaikos kurto ženklas Alytus myliu. Jis turėjo tapti Alytaus miesto riboženkliu. Iniciatyvą pateikė ne patys broliai, o alytiškis Artūras Lavrenovas. Už šią idėją balsavo 500 žmonių, tačiau naujos tarybos politikai nei voveriukui, nei riboženkliui nepritarė. Patys tarybos nariai nusprendė, kad visuomenės balsas yra nereikšmingas. Ir man tai atrodo yra ir neetiška, ir nepagarba miestui, ir tai yra didelė dėmė Lietuvos mastu, nes šitą situaciją stebi Lietuva. Tai aš galvoju, kad tai yra padarytas kenkėjiškas darbas pačiam miestui, nukentėjo tik taip pat miestas. 2018 metais miesto taryba buvo priėmusi, patvirtinusi tvarkos aprašą ir jo pagrindu buvo skelbtos iniciatyvos, už jas balsavo alytiškiai, iš tikrųjų gan nemažai balsavo ir dar noriu atkreipdėmėsi, kad jeigu nebūtų reikėję įvesdinėti asmens kodo, kaip mano manimu, nereikalingo duomens, tai būtų balsavę gal net kelis kartus ar keliasdešimt kartų daugiau alytiškių. Ir jų balsavimo pagrindu buvo atrinktos iniciatyvos, kurios daugiausiai surinko balsų, bet taryba nusispjovė pati į savo 2018 metų balandžio mėnesį priimtą tvarkos aprašą ir nepatvirtino jų. Tai man tikrai apmaudu. Neapmaudu iš principo dėl voverytės ar dėl vartų, bet dėl to, kad pažeidžiamos Alytaus gyventojų teisės. Vis tik kodėl nebuvo pritarta kelioms bendruomenių idėjoms? Dalis politikų aiškino, kad didelės apimties projektas riboženklis sulaukė vos 500 pritarimo balsų. Be to, kai kuriems politikams užkliuvo ir kaina. Algirdas Gataveckas aiškina, kad riboženklio projektas pretendavo į didesnės apimties kategoriją – nuo 25 iki 150 tūkstančių eurų, bet nereiškia, kad tam būtų prireikę maksimalios sumos. Tai reiškia, gali ir ženklus kainuoti ir 40 tūkstančių, ir 50 tūkstančių, žiūrint, koks jo sudėtingumas. Bet nebūtinai 150 tūkstančių, jūs suprantat, ką sakau. Man tai patinka šita sistema, kad žmogus, tarkim, aš turiu idėją ir galvoju, aha, man telpa į 150 tą kategoriją iki 25 tūkstančių, ar telpa iki 25 tūkstančių toj kategorijoje mano idėja. Aš ją pateikiu, savivaldybė įsipareigoja įgyvendinti, reiškia skelbia konkursą, reiškia pagal nustatytas tvarkas ir padaro pigiausių tuo variantų. Jeigu jie sako, kad per brangus projektas alė kainuoja 150 tūkstančių, nu tai grilius jų galva, už kurį jie užbalsavo, turėtų kainuoti 25 tūkstančius. Bet grilius tikrai tiek nekainuotų. Buvo dvi projektų rūšys, dvi grupės, tai iki 25 tūkstančių eurų ir iki 150 tūkstančių eurų. Tai nereiškia, kad voverytė, panašiai kaip šita, kainuos 25 tūkstančius eurų, jinai kainuos iki 3 tūkstančių eurų kainuotų. Apie miesto vartus taip pat turi nuomonę, tai nebūtinai kainuos vieni tie vartai 150 tūkstančių, galbūt jie kainuos 1000 eurų, gal 5 tūkstančius eurų, bet kai kas sąmoningai klaidina, manipuliuoja. Ir va tokiu būdu iššaukia galbūt tą netikrą neigiamą alytiškių reakciją, bet taip nėra. Į tarybą perrinktas Sigitas Leonavičius mano, kad riboženklio iniciatyva nėra bloga, tačiau politikui užkliuvo, kad už ją pasisakė mažai žmonių.
Be to, tvarkos apraše neįvardyjama, kiek reikia surinkti balsų, kad idėja galėtų būti įgyvendinta. Esą aprašą būtina tobulinti. Aš asmeniškai kaip tarybos narys pasisakiau ne prieš miesto vartų atsiradimą, bet prieš ydingą sistemą, tą iniciatyvų tvirtinimą, kuris yra neišbaigtas ir jis yra, turi tam tikrų spragų. Tai mes pasisakėme, kad tas spragas pradžioje reikia ištaisyti, kad jos atitiktų priimamų sprendimų logiką miesto taryboje ir tada bent kuri tokia idėja ar iniciatyva ar vartų ar voveryčių ar dar kažkų, jinai turėtų turėti sprendžiamąją galią ir tada valio pritarėm visom. Tačiau buvo pasiūlymas tai taisyti. Ir ką reiktų taisyti, tai aš taip pat galiu pakomentuoti. Jeigu juose būtų įrašytas tas kriterijus, nuo kiek balsų, kiek parašų surinkus, tai užskaitoma kaip iniciatyva, tai mes žinotume. Surinko, sakykim, 3000, tai mažam projektui. Surinko 5000 parašų, užsiskaito kaip iniciatyva vidutiniam projektui. Jeigu surinko 12000, tai yra didžiojo projekto iniciatyva, kurios taryba nesvarstytų, nes tai atitinka daugumos tą skaičių tarybos narių 14 rinkiminius balsus. Dabar čia 30 balsų bus, 300, 13 ar 1000, nėra to kriterijaus. Tai mano supratimu tai yra padaryta sąmoningai ar nesąmoningai, bet landa, kaip gali labai maža grupelė žmonių, apeinant miesto tarybą, pasinaudoti miesto biudžeto pinigais. Be abejo, kad viskas šiam pasaulyje yra tobulintina ir aš pats matau ten vien tik dėl to asmens kodo reikėtų jo atsisakyti, galbūt reikėtų kažkokias grindis įvesti ar lubas, nesvarbu, bet ir ponas Leonavičius kolega ir kiti turėjo labai daug laiko tą padaryti, ištaisyti, nes ir jisai, jei neklystų, ir jisai balsavo būtent už tokį tvarkos aprašą. Tai dabar, kai alitiškiams jau buvo duotos visos galimybės įgyvendinti savo idėjas, sakyti, kad tvarka bloga, kurią patvirtino tie patys tarybos nariai, yra labai nerimta. Na, jūsų idėja taip pat nebuvo patvirtinta. Ką ketinate daryti? Tai visų pirma, vakar atsirado peticija. Teko per vakarą gerai studijuoti peticijų įstatymą. Aš užtikrintas, kad ta peticija pilnai atitinka peticijų įstatymą ir naujai sukurta peticijų komisija turės nagrinėti. Taip pat galvoju, galutinio sprendimo nepriėmiau, kreiptis į teismą. Tarybos sprendimas nepritarti gyventojų pateiktoms dviem iniciatyvom gali turėti neigiamą aspektą. Gali būti sugriautas pasitikėjimas pilietinės iniciatyvos idėja. Jis jau pakenkė. Aš manau, kad jis jau pakenkė. Parodysi, tai yra mano nuomonė tai ir ko gero įsitikinimas, bet tai nėra faktas. Ar pakenkė, parodys istoriją, bet mano nuomonė, kad jau pakenkė. Jau žmonės pildydami arba norėdami dalyvauti, jie, aš bent jau galiu pagal save sakyti, aš nedalyvaučiau tokiam projektui, žinodamas, kad dar sėdintys taryboj dievai, būdami, kaip sakau, architektai, menininkai ir mokslininkai viename, spręs, koks kūrinys turėtų būti vienoje ar kitoje erdvėje. Tai mes grįžtam į Lenino laikus, kaip pasakydavo, reiškia, kokie kūriniai turi būti. Be abejo, kad pakenks ir jeigu pasižiūrėtumėt Facebook'o įrašus, kur nėra anoniminiai, o tikri žmonių pasisakymai, tikri komentarai, tai žmonės tiesiai šviesiai sako, mes nebalsuosim ateitį, mes nepasitikim, nes mes išrinkam, mums duoda kaip vaikui saldainį, o po to iš burnos atima. Ne, tai vėlgi aš ir sakau, kad ne politikai nuspręstų, tai reikia surinkti tam tikrą kiekį parašų, kuris adekvatus būtų politikų daugumos skaičių sprendimams ir viskas bus gerai. Truputį reikia padirbėti, juk jeigu mes einam į rinkimus ir vienas žmogus turi vieną balsą už tam tikrą asmenį ir jis turi surinkti tam su 300 balsų į tarybą negalima papulti, reikia daugiau surinkti, tai reikia padirbėti. Kuo daugiau žmonių tavim pasitikė, tuo daugiau tu jų ir atstovauji. Tuo ir iniciatyva, kuo daugiau jinai parašų surinks, kur vienas žmogus turi vieną balso teisę, tuo nebus diskusijos. Norima truputį apeiti, kai ką pasinaudoti, tai tą vietą mes tik tai ir stabdėm patį mechanizmą, bet ne pačias idėjas. Šitokiom iniciatyvom, kaip buvo iki vakar, mes
parodom gyventojam, kad kitų gyventojų iniciatyva nieko neverta, jeigu jinai eina bendruoju principu per komitetus, per tarybą svarstymą, o su 500 galima tiek pokštų mes galime prikrėsti. Ir jeigu ta įdinga tvarka būtų patvirtinta, tai aš jums garantuoju, kad vieną pokštą mes Alytuje taip pat iškrėsim. Už tai reikia pakoreguoti, kad nepalikti netidarytos tos Pandoros skrynios ir kad nereiktų minčių paišdykauti. Aš galvoju, mano asmeninė nuomonė, tai netgi yra nemoralūs politiniai žaidimai, kaip pavyzdžiui ir vakar tarybos posėdyje vienas iš tarybos narių tiesiai šviesiai sako, kadangi jūs daugumą nepatvirtinote arba nepritarėte, kad išliktų Alytaus aerodromas, tai mes, man patinka, mums patinka voverytė, mums patinka vartai, bet mes balsuosime prieš. Kita tarybos narė taip pat garsiai tiesiai šviesiai sako, teigia, kad kadangi ta iniciatyva ir Alytus myliu ženklas buvo sukurtas prie anos neva valdžios, neva tai Grigaravičiaus ar kažkieno kito yra rezultatas, todėl nebalsuosim, bet tai yra žema kaip politikui, tai yra tiesioginis pjūvis rinkėjų į akis. Iškart po ketvirtadienio Alytaus miesto savivaldybės tarybos posėdžio meras Nerijus Cesiulis rašė: man sunku suvokti, kodėl miesto tarybos nariai viduryje žaidimo keičia jo taisyklės, ir nesvarbu, kokias mes pareigas einame šiandien, manau, kad daugelis tiesiog užmirštame, kad esame tokie patys alitiškiai kaip ir visi kiti. Atsiprašau visų alitiškių už tokį tarybos sprendimą ir pažadu, kad dar kartą teiksiu šį klausimą miesto tarybai ir pabandysiu surasti reikiamus argumentus ir įtikinti tarybos narius priimti sprendimą, kuris atitinka mūsų miesto gyventojų lūkesčius. Video rubrika remia Nuotykių šalis Tarzanija.